komentaras, matau. Ir šypsena veidė, tai gal nebuvo taip tragiškai viską. Komandos vardu visų pirma privalau atsiprašyti sirgalių, kurie vėl mus aistringai palaikė. Sveikinimai Utenai, jie nusipelnė šiandien laimėt. Kas apie mus, tai mes negalim rungtynių pradėti 0-9. Gal Utena per daug nenustebino, jie žaidė tai, ko mes ir tikėjomės, bet nustebinome mes šiandien patį save. Mes iš tikrųjų turėjom neblogą savaitę, bet kadangi mes turim dabar 3 rungtynės per 8 dienas, labai tokias stiprias rungtynės, stengiamės juos saugot, taupyt ir tokį gaunam feedbacką per rungtynės. Šiandien mums nepavyko išvengti 58 taškų. Ta prasme, jie įmetė 58 taškus, kurių mes galėjom išvengti ir šitas numeris turbūt pasako viskas. O dėl polimo, tai aš manau, su 89 taškais mes galim tikrai lengvai laimėti. Bet su tokiais gynybiniais skaičiais, tai čia klaustukas, ar mes žaidėm 40 minučių, ar kokia galyga su 48 minutėm. Šiandien paprasčiausiai mes gynyboje mums stigo kalbėti ten, kur mes turim kalbėti. Turim vyriškai tai priimti, pamiršti, neieškoti kažkokių pasiteisinimų, o pasiruošti gerai rungtynėms trečiadienį. 111 taškų praleid gynybą neveikia ir daugiau vienas prieš vieną neapsiginė, ar komandinė, ar ir tas susidėjo. Vienas prieš vieną. Vienas prieš vieną, absoliučiai. Plus tos derinius, kur mes ruošiamės ir mes šiandien nesugebėjom jų atpažinti aikštelėje. Ėjo visi dešinę, kas norėjo, kur norėjo, ten mums tos iš pokrepšio metė. Tiesiog per skistai mes šiandien. Mes pralaimėjom rungtynės turbūt mentališkai. O pat savo klaidų kažkokių savo neįžiūrėjai? Be abejo, labai kokių, daug. Kokių, jeigu ne? Begalė. Reik žiūrėti, analizuoti video ir jas išsireitinguoti. Petrikas Milleris, treneris šiandien siautijo, 31 taškas. Kodėl nepavyko jo sustabdyti? Na jo, sakykim taip, šiandien geros rungtynės buvo, mes rizikuojam, čia nėra paslaptis su jo metimu. Jisai kelis pataikė ir tolimesnius metimus, bet mes tarėmės, kad jisai yra iš vidutinio nuotolio, tai jisai yra tikrai geras metikas, tai turime vis tiek tuos metimus kontestinti, bent jau pakelt rankas. Kai kada tas buvo, kai kada ne, ir iš jo mes galėjom išvengti 16 taškų ir jį palikti su 15, bet nu, mūsų tokia matematika. Tai aš už kai kurios taškus prisėmu savo atsakomybę, bet per daug buvo per pigių taškų ir tai yra netoleruotina paprasčiausiai. Kalbant apie komandos potencialą gintis, ar jūs matot, kad daugiau reikės tų komandinių veiksmų toj gynyboje, ar visgi gali žaidėjai ir geriau gintis vienas prieš vieną? Pradėkim viens prieš vieną, mes esam tikrai geresni negu tai, ką šiandien pamatėm. Faktas, kad viens prieš vieną mes turim atstovėti. Tiesiog vyras prieš vyrą, kūnas prieš kūną. Šitaip tų tokių pigių taškų šitiek daug negali būti, mus tiesiog apstumdė šiandien. Naujokas Smitas, tada pradėjo kalbėti treneri, kad tikrai jum padės, bet mano tai nuomonė, kai jis lygioj vietoj pameta kamuolį, neužtikrinti labai metimais, psichologiškai silpnokas, man tai atrodo. Man taip netrodo, bet tiesiog mes turim reaguoti tai, kas vyksta aikštelėje ir jisai šiuo metu jis prarado starto poziciją, starto penketą. O toliau žiūrėsim, kaip jis į tai reaguoti ir šiaip tikrai jis mums padės ir mes nebejojam šito pasirinkimu. O ko tikite iš naujoko, iš Andrijos antros lygos? Mažai žinomas žaidėjas, ar tiesiog tokio pasirinkot, nes biudžetas riboja? Ir kuo jis gali padėtas naujo? Daug tiesos, mes galim, visi tie, kas galvoja, kad mes galim kažkokį didelį vardą, nu tai nenoriu aš net komentuoti. Čia tą temą reikėtų uždaryti, mes gavom tą, ką mes galėjom savo gauti ir manom, kad jis mums padės. Visų pirma, mes visi žaisim pagal savo pozicijas aikštelėje. Ir duosim daugiau ir Ivanui palsėti, ir žiūrėsim. Jisai naujas žmogus, jam nėra lengva ir duokim jam laiko. Kalbant apie komandos psichologinį foną, ar jūsų nenustebino, kiek komanda anksti palūžo, galima sakyti? Labai nustebino.
labai nustebino, mes galim rungtynės pralaimėti, mes galime kovoti, mes galime griūti nagais, dantimis, bet sakau, šiandien mes kalbėjom ne ten, kur turim kalbėti. Na ir sigali tokį pasinį nemalonų feedbacką, kaip jūs pats priimėt šitą? Jūs aš manau, mes verti buvom šiandien to, vienareikšmiškai. Treneri, kokį darbą atlieka Arnas Butkevičius praeitą kartą sunki pergalę prieš Šiaulius, šį kartą skaudus, didelis pralaimėjimas. Ar rūbinė komandos tvirta ir kokį darbą atlieka Arnas Butkevičius joje? Arnas, mes džiaugiamės, kad jis liko visų pirma komandą, jis yra kapitonas iš didžiosios raidės, mes jį tikime, jisai žino, ką daro ir komanda jį gerbė labai. O kas vyksta rūbiniai tarp žaidėjų, čia jau aš nesikišu ir pats senai kojos nekeliu. Aš manau, kad jis daro puikų darbą ir į šitą pralaimėjimą mes sureaguosim teisingai. Galima sakyti, kad jis yra dvasinis lyderis. Aš tik man to trūksta tokio žmogaus komandoje, kuris ir užrėktų ant kitų, suburtų, paragintų. Sutinku, šiandien mums to būtent ir trūko aikštelėje lyderio tokio. Dar man buvo labai keista. Tam buvo galima, kai Millerio stiprybė po driblingo metimą iš vidutinio nuotolio, jam, tarkim, Gustys pastato tvirtą užtvarą, iš kurios gynėjai išlys beveik neįmanoma, ir iš pusiau krašto beveik neįmanoma, ir buvo vis nekyla, nespėja prie Millerio ir tas ištisai kartojasi. Na tai taip ir sužaidėm, 111 taškų. Tai kodėl jisai žinojo, kad jam jis per lėtų ko, bet jis tada turi iš karto aukščiau pakilti, kad spėtų. Pakviesim į treniruotę, Vaidai. Biški patarimų reikia. Ne, aš taip man pasirodė. Mes turėjom planą rungtynių, bet mes jo neįvykdėm paprasčiausiai. Aš nenoriu atskleisti kiekvienos detalės gynybinio plano. Dar trumpai apie Marko Tėvičiaus pasirašymą. Ar tai yra labiau projektas FIBA čempionų lygai, ar jisai gali likti iki sezono pabaigos komandai? Tai yra, žiūrėsim. Iš tikrųjų, mes dabar net ten mintis, patikėkit mumis. Dabar mes turim komandą, kurią turim, žaidėm šiandien be Marko. Kai pradės Marko žaisti, tada mes žiūrėsim, kaip mes jį išnaudosim, kuris mums padės, kur mes jį turėsim slėpti gynyboje, kur mes jį turėsim išreikšti polime. Čia žiūrėsim pagal rungtynės ir kol kas labai sudėtingas klausimas. Tai nėra kažkokia bandoma ilgai. Tai jisai nėra, jisai atvažiavo, jis turit suprast, kad jisai neatvažiavo kaip pagrindinis didelis žmogus. Ir dabar mes turėsim reaguoti kiekvienose rungtynėse, kiek jisai mums duos. Ačiū. Tai treneri su pergalė, iš pradžių trumpas komentaras, paskui klausimai. Jo, stipriai mes šiandien. Reikia pripažinti. Reikia pasidžiaugti. Reikia nebijot pasidžiaugti. Čia dabar, aišku, reiktų man matyti nuleistą galvą ir kam visiškai kukliam, nu čia mes šiandien, bet stipriai žaidėm. Ta prasme, vyram nori atiduoti pagarbą, kad labai daug įsiklausytai, labai daug dalykų buvo šia. Pirmiausia, apie gynybą. Buvo labai, mes iš tikrųjų nukirtom daug smagių dalykų, kurie buvo stiprus. Nu vis dėlto reikia pripažinti, kad tai stipri komanda ir gera komanda ir čia net nereikia to abejoti, tai rytas yra. Bet, na, manau, kad mūsų veikia šiandien ir namų darbai, ir eigoje situacijas pakeitėm labai gerai, nes ten karinė pradėjo mus ten baust. Aišku, simėtė ten porą trajekų tų jau ant galo, bet jie jau nebebuvo kelintis reikšmės. Tai gal taip. O ką konkrečiai nukirtot, kurias jūs stipresis pusės? A, tu vat visat nori viską žinoti, matai. Šobėti kavas. Paskui tapsi treneriu, irgi negerai čia, žinai. Pasibūsi geriausias treneris Lietuvoje. Bebėjonis. Gal nedavėm buvai, sakykime, užpaustint. Tam tikri dalykai, kurie muša, kurie turi savo stipresias pusės, tikrai jie turi, nu, sakau, nu, labai stiprių žaidėjų. Ir Kariniausko paustas, ir aibės dalykų, ką jie mėgsta žaisti, ir kur mes neleidom, sakykim. Tas 89 gynybos visiškai neatspindi, nes tai buvo 60 keli, gal taškai, 3 ar 5, man atrodo, baigėsi po 3 kelnių. Tai va, tas buvo svarbu, kad matėsi, kad mes ir aš tą kaliau, svarbiausia, nes po geros gynybos ateina tas malonumas polime.
O polime, nu, mes mėgavomėms, reikia pripažinti, kad irgi, ir kas įdomiausia, čia visi Patrikas, bet mes visiškai nulaužėm juos visai su kitų penkitų. Kai Patrikas jau sėdėjo, mes trečią kėlinį išlaikėm 18 taškų tą persvarą tik tai. O ketvirtą kėlinį mes juos visiškai nulaužėm. Tai ir tikrai buvo grįžinėjimas, tikrai buvo bandymas jų grįžti ir tikrai jie naudojo daug jėgų ir šiaip nelabai malonu girdėti, kaip ten savi fanai rungtynių metu juos ten ko neveikia, nu reikia pripažinti, kad ir rytui gali būti sunkesnių momentų ir gyvenime ir vis dėlto manyčiau, kad reikia palaikyti savus žmonės. Čia aišku mano nuomonė, bet tai labai lengva nusisukti ir tai man truputėlį gaila ir keista buvo. Prieš rungtynės taip gražiai dainavo, tai fanai, fantastika, aš taip buvau sužavėtas, kaip čia dabar visi sako, kad aš taip kažkaip, nu geras jausmas, žmonės šitai palaiko, rytą, nu gera komanda, visa kita, fainai ir fanų ir visa arena paskui kažkaip tai taip nusisuka jėgoj, nu tai po šimts pipkių tai. Ir Milleris šiandien 31 tašką pelnį darė, ką norėjo, ar nenustebino tokia keura varžovų gynyba? Jie rizikavo, jie dengė kaip nemetika, bet aš žinau, ką jis gali. Žinau, kaip jį išnaudoti, žinau, kuris yra stiprus. Mes daug dalykų darom taip, kad ir jį išreikšti. Taip, nėra taip paprasta, tai nėra taip, kad Patrikai, va, imk dabar, nu ir čia varyk bilekai, bileka. Ne, tai pirmiausia, tai pas jį yra idealus dalykas, yra tvarkymas aikštelės. Visada pasižiūri, visada ramiu veidu, visada tas kontaktas su treneriu, ramybėje viskas vyksta. Tai yra, na, malonumas dirbti, kada nu, nejauti panikos iš žaidėjų, kas čia bus, kas dabar. Ten grįžinėjai, sakykime, buvo irgi plius ten mūsų, iš pradžių ten 12-13, grįžo iki 4 taškų, niekada nėra pas jį tokio dalyko, kaip pas tikrą generolą aikštelės. Tai puiku ir aš manau, net taškai jo yra svarbiausia, yra, nes jisai tą visiškai ramybę suteikė ir kiti žaidžia prie jo, va kas svarbu labai. Mano nuomonė, sakiau transliacijų, kad jis, pavyzdžiui, net Eurolygoje turbūt ne Žalgiriui galėtų šiek tiek pagal jo lygį, kaip pačiam atrodo. Jo, dabar gal Žalgiriui sunkiau sekasi, irgi žaidžiasi, tai galbūt iš tos pusės jis ir padėtų dabar šiuo metu, bet tai, žinot, kiekviena situacija, kiekviena istorija, kiekvieną gyvenime žaidėjas gali nuvažiuoti į tam tikrą komandą ir atrodyti ten blankiai arba neįdomiai, arba labai savanaudiškai. Tai čia, nu, tu turi su juo susitarti. Aišku, jis labai geras vyrukas, jis labai, nu, kaip čia tas, labai treniruojamas, klausosi, jaučia, ko treneris nori, jis nežaidžia iš tiesai ant savęs, jis gal šiandien galėjo ir 50 taškų sumesti. Realiai, jeigu jie būtų ėmėsis tą tokį, nu, tą selfish, labai, labai daug. Bet jis to nedaro, tai jisai darė tada smūgioja, kada reikia, jis labai neblogai jaučia ritmą. Tai aš negaliu atsakyti, ar Žalgirį dabar jis čia padėtų, nepadėtų, tai yra kitas klausimas. Vėl treneris, kokią sistemą, gynybinę, polimo ir... Gerai, dėl Guščio paskutinis mano klausimas, dar kalbėjom Pasvalyje prieš keletą dienų, giminėjai, kad na, jis sunkus, atrodo dar prastos formos, bet šiandien taip driokstelėjo, kas tai lėmė. Ir sabonišką perdavimą bandė atlygti, būdamas Sabonio žentų. Jo, nu tai labai gerai, kad iš gerų pavyzdžių mokos. Vis dėl to Sabonio perdavimai yra unikalūs pasaulyje, ne Lietuvoje. Tai ir tai, kad jis turi to gudrumo ir jis gali atlikti tą sabonišką perdavimą. Net nebejoju to. Treneri, pilna teigiamų dalykų, ar buvo kažkas, ko šiandien jums trūko? Ko šiandien trūko? Gerai, geras. Apibariau šiandien kinezioterapeutą, nes vandens trūko, tai tikrai. Ne, visada yra trūkumų. Visada yra trūkumų, bet gal apie trūkumus vėl nenorėčiau dabar čia sakyti, ko trūko, nes pasakysiu tada, ką mes negerai darėm. Ir paskui sekantį komandą mus ten nuš. Bet gal vis tiek už vyrus pasidžiaug noris, už tą charakterį, už tą norą, už tai įsiklausimą, už tai, kad mes atvažiavom pirmiausia čianai kautis, aš kaip sakiau. Mes atvažiavom kautis čia, nesiekt pergalių, sakau, jeigu mes mušimėms, kausimėms, būsim susikoncentravę savuose dalykuose, tai mes turėsim galimybę pergalį. Ir jie tą suprato, ta žinia yra svarbiausia, tai man labai gera dirbti su tokia komanda. Kaip švesit pergalę? Iki naujų metų.
Trenerė, aš dar norėčiau paklausti apie vieną Roko Gluščio epizodą, kai blokavo Leisnerį ir jis ten gavo techninę pražangą. Jūs supratot, už ką gavo? Jis ten už emocijas ar už ką? Jo, iš tikro... Jisai, man atrodo, aš kaip supratau, parodė tą stogą ir įveido taip. Dabar yra... Šiaip epizodas traktuotas teisingai pagal knygutę. Jeigu biurokratas esi, tai tu pagal tą vadinamą tą biurokratinį aparatą, tu privalai tą daryti. Bet aš taip sakyčiau, nu, visišką kvailystę. Jis neš, sako, tai galimai gali iššaukti agresiją tarp komandų ir tai gali kilti kivirčas. Bet to nebuvo visiškai. Aš ne, kad liktai ne, nu, Rokas kultūringas vyras, šiaip geras vyras. Bet tai va, jis iš tai gavo, sakau, jeigu pagal knygutę biurokratiškai pažiūrėjus, tai taip priklauso jam techninė. Bet šiaip tas epizodas, kad jis ir parodė ir ten kažką sušuko, man tai atrodo, nu tai krepšinio dalis, dabar mes ką jau, dabar žudysim žaidėjų emocijas arba žudysim trenerių emocijas, nu tai neįdomu, bus robotukų armija visiškai bus. Nu, ten baletas, tai čia baletas dar, aš sakyčiau, emocingas, klausyk, tu čia balete nebuvęs? Nu, tai puiki meno šaka, bet tai va, tai aš sakyčiau, truputėlį per daug sausai pažiūrėjau tą situaciją. Galbūt tai ateičiai kažkokiam, bet žinot, nu, tai vis tiek žaidžiam su Rytu ir tas taškas yra labai svarbus, taip kažkaip man truputėlį biškai perspausta buvo šitoje vietoje duota, bet pagal, sakau, pagal raidę buvo teisus teisėjas. Nu jo, labai sunku. Geras rungtynės žaidžia žmogus, ketvirtą gauna tokiai situacijai, neramu liko. Treneri dar nežaidė šiandien Jaylenas Airingtonas. Kaip jis gali pakeisti jūsų žaidimo stilių? Ale, tu kaip čia gerai, dedi, čia geriau už poną, už tave geriau, čia jau tu atsargiai su konkurencija, man atrodo, išstums kitais metais. Tai va, netoks tu ir gudrus, kaip atrodo. Šitą... Jaylenas, viskas gerai, su juo galima buvo galbūt ten bandyti minutę kitai šiandienai, bet tiesiog buvo svarbios rungtynės ir žmogų traukti lygiai taip pat, kaip neįtraukė Rytas savo didelio žmogaus, aš manau, mes lygiai tą patį darim, manau, su Šiauliais mes jį matysim keliom minutėm ir tai bus žmogus, kuris nu, tikrai duoda atsipūsti ir tam pačiam Patrikui ir ta rotacija visa normali tampa. Gerai, tai. Viskas, ačiū.